Kaip jau kalbėjome, Jungtinių tautų moterų diskriminacijos panaikinimo konvencija buvo įsipareigota mažinti moterų diskriminaciją bei siekti realios vyrų ir moterų lygybės. Europos žmogaus teisių teismas taip pat nekartą nurodė, kad lyčių lygybė yra vienas iš pagrindinių valstybių dalyvaujančių Europos taryboje tikslų. Kalbant apie ES teisę, nediskriminavimo principas yra viena iš pagrindinių ES vertybių pagal ES sutarties 2 straipsnį. Iš pradžių nediskriminavimo principas ES apsiribojo tuo, kad buvo draudžiama diskriminacija dėl lyties užimtumo srityje, tai yra dirbant ir mokantis, o vėliau šis principas buvo išplėtotas. Šiuo metu pirminėje ES teisėje numatyta, kad ES nustatydama ir įgyvendinama savo politikos kryptis ir veiksmus, kovotų su diskriminacija dėl lyties, rasinės ir etinės kilmės, religijos ar tikėjimo, negalios, amžiaus arba seksualinės orientacijos. Universitetai atlieka svarbų vaidmenį įgyvendinant valstybių įsipareigojimus pagal Jungtinių tautų moterų diskriminacijos panaikinimo konvenciją ir taip pat Europos nediskriminavimo teisę. Galima išskirti universitetų įsipareigojimus studenčių ir studentų atžvilgių, universitetų įsipareigojimus darbuotojams ir darbuotojoms ir universitetų vaidmenį visuomenėse. Kalbant apie universitetų įsipareigojimus studentams ir studentėms, universitetai turi užkirsti kelią diskriminacijai ir smurtui, bei priekabiavimui, turi reaguoti į skundus dėl to ir turėti vidinius mechanizmus, kaip su tuo tvarkytis. O taip pat turi pasiūlyti tokį švietimą, kuris būtų pagrįstas į lyčių lygybę atsižvelgiančią pedagogiką. Kalbant apie universitetą ar mokslo įstaigą kaip darbdavį, šis be abejo negali diskriminuoti dėl lyties ir turi užkirsti kelią smurtui seksualiniam priekabiavimui. Be to, iš europinių universitetų yra tikimasi, kad šie turės lyčių lygybės planus. Kalbant apie universitetų vaidmenį visuomenėje, šie gali pasiūlyti, manau, labai daug. Švietimas paremtas lyčių lygybės principų užaugina naujas kartas bakalaurų ir magistrų geriau suprantančių visuomenės problemas. O mokslas pagrįstas reflektyvių požiūrių į lytis bei giluminis mokslininkų ir dėstytojų įsitraukimas į visuomenės išties gali prisidėti prie to galutinio tikslo realios moterų ir vyrų lygybės. Kitose šio kurso video mes pakalbėsime išsamiau apie diskriminacijos formas darbe ir smurtą, tačiau jau dabar noriu pabrėžti universitetų vaidmenį kovojant su smurtu dėl lyties. Kaip minėjau, Jungtinių tautų moterų teisių konvencija neleidžia diskriminuoti moterų dėl lyties ir smurtas pagal šią konvenciją yra laikomas viena iš dažniausių diskriminacijos formų. Taip pat Europos žmogaus teisių teismas yra konstatavęs, kad smurtas dėl lyties yra moterų diskriminacija. Ir nustatė, kad smurtu pažeidžiamas tiek konvencijos 2 straipsnis, teisė į gyvybę, tiek 3, kankinimų uždraudimas, nežmoniško ir žeminančio elgesio uždraudimas, kartu su 14 straipsniu, tai yra nediskriminavimo principas. Kodėlgi tai svarbu universitetuose? Todėl, kad laikoma, kad valstybės turi įsipareigojimus užkirsti kelią smurto švietimo sistemoje. Ir kalbama ne tik apie negatyvius įsipareigojimus, tai yra susilaikyti nuo smurto, bet ir pozityvę pareigą iš anksto apie jį pagalvoti ir dėti aktyvias pastangas užkirsti jam kelią, suplanuoti, kaip bus reaguojama, jeigu bus iš tikrųjų raportuojama apie smurtą. 2016 metais nubangavo Me Too judėjimo banga ir vėlgi matėme, kaip tai yra svarbu mūsų Europos universitetų bendruomenėje. Tačiau ne viskas yra diskriminacija. Kaip jau minėjau, specialiosios priemonės nebūtinai yra diskriminacija, tai kartais vadinama taip pat pozityvia diskriminacija. Pavyzdžiui, gyvendama Švedijoje ir studijuodama Švedijoje teisę, aš turėjau garbės gauti Elsos Eskelsons stipendiją. Tai buvo moteris mirusi jau maždaug prieš 100 metų Švedijoje, kuri pirmoji gavo teisės mokslų daktaro laipsnį. Taip pat jinai buvo pirmoji moteris docentė Švedijoje. Tačiau ji negavo profesorės rolės Švedijoje dėl to, kad buvo moteris. Taigi specialiosios priemonės, tokios kaip stipendijos skiriamos moterims dėl istorinės nelygybės susiklostančios tarp lyčių, nėra laikomos diskriminacija.